Šią savaitę Berlyne prasidėjo tarptautinis kino festivalis, vienas didžiausių Europoje. Na, į Lietuvą atvyko vokiškas kinas. Kviečiame susipažinti su vokiečių kino savaitės naujienomis. Ko gero, labai lengva yra apibūdinti, tarkim, rusišką kiną, koks jis yra, prancūzišką kiną, koks jis yra, o koks yra vokiškas kinas. Na, pripažinkime, mes Lietuvoje jo matome nedaug. Taip, iš tiesų, vokiško kino mes matome nedaug. Nežinau, kokios čia tos priežastys, nes tų filmų iš tiesų yra sukuriama tikrai nemažai. Kelios dešimtis per metus, taip pat ir austrų, man atrodo, jei nesumeluosiu, pernai metais buvo sukurta 40 filmų, šių 20 dokumentinių. Ir koks yra vokiečių kinas, taip apibendrinti, nežinau, kiek čia tikslu, bet man atrodo, Andrejas Drėsenas viename savo interviu, kur su vokiečių kino režisierius, jis yra sakęs, kad bent jau į Kanų kino festivalį papuola tie vokiečių filmai, kur yra tokios gilios, labai rimtos dramos, kurios nagrinėja egzistencinės problemas, taip pat socialinės problemas ir tarpusavio santykius. Ir būtent tie filmai, tokios dramos atkreipia tiek tarptautinio Kanų kino festivalio žiūri, tiek publikos dėmesį. Tai aš manyčiau, nors Vokietijoje sukuriama taip pat ir visai nemažai komedijų ir itin savitų, bet tas egzistencinis pradas, tas toks sunkias voriškumas, tai kitą kartą irgi labai ryškus vokiečių kine. Ir to kito taip, jie labai intensyviai nagrinėja socialinio gyvenimo aspektus ir labai dažnai atsigrėžia į istoriją, taip pat ir neseną istoriją. O kokios temos vyrauja tuose filmuose, kuriuos pristatote vokiečių kino dienuose mūsų žiūrovams? Aš tikiu, kad tendencijų ten ko gero ir negali būti, bet ką jūs parodote mūsų žiūrovams? Nes filmų iš tiesų nėra jų daug. Tai yra 13 filmų, 12 vaidybinių, vienas dokumentinis ir 6 filmai iš Vokietijos, po 4 iš Šveicarijos ir 3 iš Austrijos. Ir bendros tokios tendencijos, na, vis dėlto tai yra atspindi turbūt nuotaikas, kurios vyrauja šiuolaikiniai vokiečių, austrų, šveicarų visuomenėse. Ir vėlgi galima sakyti, kad tuose filmuose režisieriai bando suvokti, o kartu ir klausti, tai kurgi atsidūrė tas šiuolaikinis žmogus, kur jis eina ir kur mūsų vieta. Tai čia toks gal labiau apibendrinantis filmas iš visos programos Nikolauso Geirhalterio, tai yra austrų režisieriaus, dokumentinio filmo kūrėjo, filmas Vakarai. Tai yra vienintelis dokumentinis filmas programoje ir čia jisai, tas filmas buvo filmuotas nuo 2008 iki 2010 metų visoje Europoje, įvairiose Europos vietose. Ir būtent buvo filmuojama naktį. Ir jisai tarsi kūrė poemą apie vakarus ir būtent kur atsidūrė ta itin išsivysčiusi civilizacija. Nes jis kaip ir pats teigia, kad naktį kai kuriuos dalykus galima matyti daug aiškiau. Tai va tokias būtų tarsi esė, Europos portretas, o kartu ir klausimas, o kurgi mes vis dėlto esame. Kitas dalykas, kad tie filmai dažnai yra ir koprodukcijos su Prancūzija, Austrija ir Šveicarija. Irgi yra keli filmai, pavyzdžiui, filmas Miego liga, režisieriaus Ulricho Kiolerio, jisai nufilmuotas yra Afrikoje, Kamerūno džiunglėse, kur irgi daugelis didžioji veiksmo dalis vyksta naktį, tai filmuojamas pagrindinės herojus gydytojas, kuris ieško prasmės, kaip kartais ir daugelis europiečių, kažkur toli, kažkur Afrikoje, gelbėdamas ir stengdamasis kovoti su tenykšte miego liga. Bet tas filmas tai vėlgi tarsi savotiškas klausimas, o tai kas iš tiesų serga tą miego liga, ar tenykščiai, afrikiečiai, ar vis dėlto tie žmonės, kurie bėga ir stengiasi ieškoti, surasti prasmę kažkur labai labai toli jau už Europos ribų. Tai tos savo tapatybės paieškos, čia yra ir kitas filmas, Daina Manija, režisieriaus Floriano Koseno, kur pagrindinė heroja, jinai nuskridusi į Buenos Aires, išgirsta netyčia tokią ispanišką dainelę ir ta dainelė pasirodo labai pažįstama. Ir jinai pradeda galvoti kaip, kur ir kodėl. Ir ilgai nu visas filmas yra tarsi toks savotiškas herojas susidūrimas su praeitimi, kuomet jinai sužino, kad iš tiesų yra ne vokietė, o argentinietė. Ir kad jos tikrieji tėvai yra
vėlgi visai kiti žmonės, kurie dingo, vėlgi per politinę suirutę karinės diktatūros Argentinoje metu. Tas tapatybės paieškų, tą klausimą, tai tęsia ir emigrančių ir seserų Jasmin ir Nesrin Samderelė filmas Almanija. Tai čia galbūt vokiečių kinas, jisai dar kartą, kaip leido apie save žinoti 2004 metais, kuomet pasirodė Fatija Kino filmas Galva į sieną, kuris laimėjo ir Berlinalės auksinį lokį ir kartu tiesiog buvo labai labai populiarus ir surinko daugybę prizų įvairiuose kino festivaliuose. Ir tuomet buvo pradėta kalbėti apie vėlgi dar vieną Vokietijos atgimimą naują ir tokią naują postumį. Tai filme Almanija nagrinėjamos panašios irgi tos temos ir problemos, nes ten yra grinai rodoma Vokietija iš emigrantų perspektyvos, iš tų, kur irgi atvyko 70-metį, kaip kviestiniai darbininkai, gastarbeiter. Ir kaip ten yra trys kartos, seneliai, tėvai ir jų vaikai, kaip keičiasi tas jų suvokimas, kas yra tėvynė ir kas yra tradicija, kas yra modernu, tai pakankamai taip įdomiai. Vokiečiai taip pat, jie tarp kitko, pavyzdžiui, Andrejasas Drėsenas, jisai pažymi rusų kino mokyklos svarbą. Ir kad jis iš tiesų, jisai gimęs tuometinėje rytų Vokietijos pusėje. Ir jisai pažymė, kad jisai daug mokėsi iš rusų režisierių. Ir pavyzdžiui, tas realizmas, jisai kaip būdingas taip pat daugeliu filmų. Ir ta filmavimas realistinė man nėra tokia kaip ir dokumentinė. Dažnai filmuojama ir tokia judančia kamera, tas vaizdas atrodo toks drebantis, nestabilus, arba iš labai labai arti filmuojama naudojami stambus planai, kas sukuria tokį įspūdį, tarsi irgi tu būtum čia ir dabar ir vienas iš tų dalyvių. Tas toks įspūdis. Tai kitą kartą žiūrovams netgi sukelia tokį gal net nejaukumo reakciją, nes tai per arti. Nes paskui man daugelis žmonių ir sakė, kad sako, nu, bet man tai buvo per arti ta tema ir kaip tai perteikta. Tiesiog, nu, vat, jinai nepalieka to saugaus kaip atstumo, kaip pavyzdžiui, žiūri, jeigu komercinį filmą, ar matai ten žudynės ar panašiai. Bet vis dėlto tu žinai, kad tai yra savotiškas žaidimas ir tam tikro žaidimo taisyklės galioja, tu gali atsiriboti, pakankamai atsiribojęs žiūrėti tą veiksmą vykstantį kino ekrane. Tai čia šiuo atveju žiūrovas jisai nepaliekamas savimybė, jisai taip pat įtraukiamas yra. Ir dažniausiai režisieriai vat, visose filmuose, jie tiki savo žiūrovais. Ir apžvelkime populiariausių praėjusią savaitgalį filmų penketuką. Biografinė drama Geležinė ledi su charizmatiškoje Meryl Streep šį kartą penktoje vietoje. Filmą žiūrėjo 1794 žiūrovai. Vaizdo dienoraštis tai fantastinė siaubo drama, kurią savaitgalį matė 2725 kino mylėtojai. Juosta ketvirtoje penketuko vietoje. Lietuviška istorija Miegančiųjų drugelių tvirtovė žiūrėta 2776 žiūrovų. Ir tai yra trečioji vieta. Animacinė istorija Batuotas katinas Pūkis šį kartą sąraše antri. Filmą matė 2903 žmonės, o praėjusio savaitgalio lyderiai iš gyvenimo drama Sniegynų įkaitai. Populiariausia kino juosta žiūrėjo 4437 žiūrovai. Ačiū už dėmesį. Kino ir televirtuvės naujienas sekite mūsų Facebook tinklalapyje. Lauksime jūsų atsiliepimų. Iki pasimatymo kitose laidose. Apie Lietuvą nežinau nieko, nes lankiausi čia pirmą kartą, bet esu tiesiog sužavėtas, kad galiu lankyti šalyje, kurios visiškai nepažįstu.
Manau, kad mano amžiaus jau laikas susipažinti.